Bet CFLKL ketvirtosios savaitės gražiausio epizodų penketuką pradeda iš nacionalinės krepšinio lygos į Šiaulius persikėlęs ir Pilepičiui nesakantis Antanas Udras. Už Udrą greitesnis Franas Pilepičius, antras Antano Udro blokas šiose rungtynėse. Ketvirtoje vietoje visų BCFLK arenų lankus tikrinantis Emanuelis Omogbo. Kėdainiai čia jokie išimtis. Nevėžis čia Emanuelis Omogbo ir tiesiog siautėje rungtynių pradžioje Pasvalio krepšininkai daug Kėdainių Nevėžio klaidų lygiose vietose. Trečioje vietoje ataka žemė oras ir skrajojantis Donatas Tarolis. Alejup iš viršaus! Donatas Tarolis sukuria gražiausią šių rungtynių epizodą, kad Kadžiulis prašo pražangų. Antroji vieta. Neptūnas žaisdamas svečių arenoje uždavė namų darbų Kauno Žalgiriui, o Džerajus Grantas mokė tiek Brendoną Deivisą, tiek Edgarą Ulanovą. Džerajus Grantas nusistūmė pagal taisyklės Deivisą. Dar kartą epizodo pakartojimas. Tikrai. Voltersas. Ir Grantas. Dirba abiejose aikštės pusėse. Taip, toks darbinis į vidurio polės. Pirmoji vieta. Įsisiautėjęs Dominikas Domarkas metą su trečiojo kėlinio sirena ir varo į neviltį svečius iš Vilniaus. Ir vis tiek tos pats derinys. Trys taškai, dar vienas tritaškis ir čia. Jau visiškas siautėjimas 64-55. Vyras darosi čia Lietuvoje.